24 000 už tiek pardaviau šitą sveiką Mercedes GLE 350 formatiką. Va tokį labai ilgų pavadinimų automobilį. Iš sveikų mašinų aukciono jisai turi, aišku, kažkokių tai smulkių kosmetinių defektų, bus kažkoks lenkimukas, pabraižymas ir taip toliau. Ta jau pasakoju kiekviename video. Tai va, kameristas pažymėjo, kad airbagai, aišku, pas šitą automobilį sveiki, jisai pilnai važiuojantis, jo yra švarūs dokumentai, clean title, švari istorija, viskas ten su jo tvarkoja. Matot, kaip viskas atrodo, žiūrėkit, guminiai kilimėliai įmesti, viskas tvarkingai, nes šitos automobilius parduoda dileriai, tie, kurie gavo šitos automobilius iš savo klientų atgal ir po to jiem pardavė naujus automobilius, o būtent tos, kurios pasiėmė, jie išsiunčia atgal į aukcioną. Va, jeigu jūs norit pasižiūrėti šitų automobilių daugiau, tai žinokit, kad mūsų Telegramo grupė Bidauto gyvoja ir joje rasite visus pasiūlymus. Tai pasižiūrėkit ten. Ten mes siūlome atrinkę Insurance ir Copart aukciono pasiūlymus. Ten mes dedame nupirktus ir parduodamus automobilius, tą, ką nupirkome patys. Ir, aišku, siūlome įsigyti patiem Insurance, Coparte, dieniniuose, naktiniuose aukcionuose ir taip pat painiau visi variantai. Tai būtinai prisijunkit, pasižiūrėkit. Na, o šitą Mercedesą jau greitų laikų mes krausime į Klaipėdą, jo dokumentai jau atėjo, tai galės jisai keliauti į naujus namus.